Sveiki, aš esu Jokūbas iš fiberta.com ir šiandien turiu Lenovo X1 Extreme antros kartos darbo stotį. Visų pirma, norėčiau pasakyti, kad jau esu tai sakęs, tačiau X1 Extreme ir P1 yra iš esmės tas pats kompiuteris, tiesiog šiek tiek skirtingai komplektuojamas. Abu yra skirti visiškiam profesionalam, tačiau P1 komplektuojamas konkretesniem profesionalam, kurie naudoja tam tikras programas. Na, pavyzdžiui, jis komplektuojamas su Quadro vaizdo plokštėmis, Xeon procesoriais ir ATSC RAM. Iš esmės tas pats kompiuteris. Dabar pagrindiniai pliusai bei minusai. Kompiuteris yra darbo stotis, labai galingas, tačiau yra super plonas ir lengvas. Antras pliusas, aišku, ThinkPad'ų surinkimo kokybė. Na, ji tiesiog tobula. Dar vienas pliusas prie ThinkPad'ų, žinoma, klaviatūra, kaip ir visada ji geriausia rinkoje. Dar vienas pliusas, turbūt taip pat geriausias rinkoje ekranas, kuris puikiai tiks tiek video, tiek foto redagavimui. Dar vienas pliusas, daug jungčių. Kadangi kompiuteris skirtas verslui, negana to, kad labai paprasta prisijungti didelį doką ir naudoti jį visiškai kaip stacionarių kompiuterį, ir be doko jungčių tikrai yra labai daug. Paskutinis pliusas, aš prieš tai turėjau Lenovo P1 kompiuterį, iš esmės tas pats kompiuteris, tik senesnės kartos, ir jis buvo sukomplektuotas su 4K ekranu. Man patinka, kaip jis atrodo, bet visgi nerekomenduočiau, jeigu to neišnaudojate, nes labai trumpai veikia baterija. O čia baterijos veikimo trukmę galėčiau paminėti jau kaip pliusą. Nu, dabar keletas minusų. Konkrečiai šis modelis galbūt minusų ir neturi apart kainos, tačiau galėčiau pasakyti, apskritai yra jis toks keistas. Nes jis yra darbo stotis, tačiau vaizdo plokštė yra GTX 1650, kuri nėra labai galinga. Labai galingiam darbam jo naudoti turbūt nepavyks. Bet jis yra toks tarpinis variantas tarp ultrabuko ir darbo stoties. Kitaip sakant, darbo stotis kavinėje.